Labas vakaras, mėlyi krepšinio gerbėjai, su jumis sveikinuosi aš, sporto komentatorius Rytis Kazlauskas. Grynas. Hernandezas. Čia Kaširovas atiduoda kamuolį Petrilevičiui ir Viečeslavas Bobrovas stabdo. Ausėjas. Jo vienas vaidingas judesys ir taip Gediminas Navickas prarado. Petrilevičius, Gediminas Žalalis ant parketo, kaip ir Mindaugas Ušinskas. O čia Povilas Čiukinas. Kelia po imituojamos užtvaros. Sunkiau, žinoma, išsivaduoti iš Čiukino gynybos. Nekūnas, perimtas kamuolys ir du labai lengvi taškai. Praktiškai neturi progų pelnyti taškus antrojų bandymų. Čiukinas gauna puikų perdavimą iš Domodojaus Samonso. Buvoja labai gerai ir jau yra išrašęs mažiausiai du blokus varžovams. Varnas. Dar vienas tritaškis metimas ir šį kartą pataiko Martynas Varnas. Prieš Andersoną tikrai nebuvo patikima. Galeskas, perimtas kamuolys. Andersonas polime, perdamas Bobrovui. Bobrovas dėjimas! Koks dėjimas! Čia aikštė ir Nikita Balašovas po gėdimo. Čia Čiukinas atsigavoja kamuolį gynyboje. Greita ataka Sušinskas! Alitaus Dzūkijos polimo uraganas. Jūzas. Geras jo perdamas Nikitai Balašovui. Puikiai įdarno situaciją amerikietis. Kamuolys atiduodamas atgal Kaširovui. Kaširovas Samosui. Samosas bando įveikti žemesnio Stepono Bobrausko gynybą. Stacijų, 3 sekundės iki atakos pabaigos. Navickas atšokęs atakuoja, sudėtingas metimas, tačiau toks skirtumas, koks jis buvo tribulėje. Tiesiog greitai ir miklus judesiai Hernandezas. Kamuolys Kaširovui, Kaširovas yra gana lengvai stabdomas Raino Andersono. Jūzas nuo vienos pakrantės vieno žvaigždžių komanda. Danisevičius dar turi šiek tiek laiko. Ir čia Petrilevičius. Komanda per priekinės linijos pajėgumus. Petrilevičius. Dėjimas iš viršaus. Prieš jį Nikita Balašovas. Ir čia koks Ruso blokas. Be jokių šansų. Viskas. Dzūkai švenčia pergalę ir galite matyti, kokia buvo svarbi šį pergalę. Alytaus Dzūkijos komandai švenčia ir Tomas Pačėsas besiglėbesčiuojantis su savo bičiuliais tribūnose.